Buongiorno, buongiorno. Schengen, Schengen, giurissime, a più bender in terin, visto che passare che mi è passato prossimo, è prestatissima uscita non stabile atmentine. Atmentine, visto che si è su dedotta che butto gale, ma visualei, visualei, schirstiti, erve su aschera informazia. Asch, ma non cad, regge muoi, atmentine, scegali, tre presidenti, pre, mochimusi. Dabar giujekime. Pirmiausia, pavadinimas yra pasado prossimo ir tai yra atmintinė. Mes turim žinoti, kas yra pasado prossimo. Pasado prossimo yra būtasis laikas, pagrindinis italų kalbos būtasis laikas. Ir kaip matote, yra skirstimas į dvi dalis. Pirma dalis yra pagalbinis veiksmažodis, antra dalis yra dalyvis. Kiekviena pasado prossimo forma susideda iš dviejų elementų. Pagalbinė. Veiksmažodis eina pirmojo dėmeniu ir dalyvis eina antrojo dėmeniu. Apie pagalbinį veiksmažodį jau kalbėjome, ten yra tas sunkiausias klausimas dėl to, kad šiaip taisyklių kaip ir nėra. Mes turime įsivaizduoti, kad einame per tam tikrą patikrą, čia trimis žingsniais, ir pirmiausia žiūrime, jeigu veiksmažodis yra sangražinis, sangražinis, tada 100% bus sono, sono sei e, kadangi yra sangražinis, bus. Pavyzdžiui, presentarsi, mi sono presentato, ti sei presentato, si è presentato, moteris si è presentata. Antras atvejis, kai atsakė klausimą ką, tada vartojame avere, ho mangiato, hai mangiato, ho parlato, hai parlato, ha parlato. Trečias, čia parašiau 8,7,5 procentai, turint omeny, kad didžiausia dauguma. Tiesa, pasakiau, šitas skaičius nežinau, yra statistiškai įrodytas, bet svarbu, kad jūs galvotumėte, kad daugiausia, kurie neatsakė klausimą ką, ir vartoja essere. Essere turi omeny formas, todėl partire, sono partito, sei partito, è partito, lei è partita. Nežiūrime išimtis dabar, žiūrime šone. Dalyvis. Dalyvis yra parodyta, būtent, kad normaliai, kas baigiasi are, eina ato, ere, uto, ire, ito. Todėl, pavyzdžiui, passare, passato. Nesvarbu, yra sono passato, ho mangiato. Mes kalbam tik apie dalyvį. Cioè, due skirtingi elementi. Ere, uto, sapere, saputo, ire, ito, finire, finito. Ir dabar žiūrime tas išimtis. Čia minimalus tikslas - išmokti. Kairėje 5 veiksmažodžius, bent iš pradžių, o dešinėje 10 netaisyklingų dalyvių. Žiūrime į kairę. Išimtis. Išimtis yra tie veiksmažodžiai, kurie neatsako į klausimą ką, trečias atvejis, bet vartoja avere. Čia surašiau 5 vaizdo įrašai, tiek pat ir yra. Ir mano patarimas yra įsivaizduoti situaciją, kur visi šitie 5 veiksmažodžiai gali būti vartojami. Mano pasiūlymas yra toks. Traukiny, kupė, žmogus važiuoja, keliauja, viaggia į konferenciją, kur nori dalyvauti, partecipare. Galime jį įsivaizduoti su portfeliu arba su pranešimų lapais. Ir bando miegoti, dormire. Bet negali tą daryti dėl to, kad tam pačiam kupė, traukinio, kažkoks kitas žmogus labai garsiai ir skiričiuojasi telefonu kalbasi. Todėl vienas žmogus dormire, partecipare, viaggiare, o kitas telefonare, esagerare. Kažkoks italas, kuris garsiai šneka ir esagera. Taip kad visi šitie vartoja avere. Ho dormito, ho esagerato, ho partecipato, ho telefonato, ho viaggiato. Būtų galima netgi paveiksliuką sukurti. Aš šiaip dėkingas būčiau, jeigu kas nors iš jūsų tą darytų. Dešinėje pusėje. Išimtis. Kaip suprasti išimtis, kalbant apie dalyvius? Tai tie veiksmažodžiai, kurie nepaklūsta areato, ereuto, ireito. Čia turėsime stato, kuris taisyklingai yra iš stare, bet svarbu prisiminti, kad tai yra essere veiksmažodis. Todėl buvau sono stato. Fatto, nuo fare, preso, nuo prendere, imti.
fare tedri. Visto, no, vedere, matiti. Bevuto, no, bere. Tav, aziranda del tocca che per essa maimle che è. Bere, bet, io bevo. Venuto, no, venire. Messo, no, mettere. Detto, no, dire. Successo, no, succedere. Iscritto, no, scrivere. Portugal ma ricerca, su di tinghesne, storia, paderitica, Portugal ma risuscito su dash in pavertotti. La prima passa chi su che più una forma scamba. Bro, sono stato. Iugu moteris, sono stata. Padereu, ho fatto. Paemio, ho preso. Ascolta, le ginot prendono caffè, prendono l'autobus, prendere inti ira platesne rechme. Visto, pamecio, ho visto. Isgherio, ho bevuto. Ateo, sono venuto. Iugu moteris, sono venuta. Paideio, ho messo. Passacchio, ho detto. Azzetico, è successo. Citas, buvo per pratimo. Il parashow ho scritto. Questa chita ne si chiede. Parashow ho scritto. Ne parashow non ho scritto. Parashow ho scritto. Tau parashow ti ho scritto. Io negame non ti ho scritto. Questa chita ne si chiede. Ne curi vergiù che eina. Ne curi neganis. Curi neganis eina. Il galausi tena pacioi. Pacioi chita che patrodo. Dvidalis. Viene aiuto iscimtis, iscimtis, e pascui gale, tas irgis chirelis, cura parecita ne pamiscime. Su essere formamis, dalivis derinamas, gimine ir scriciumi. Manu pasiulimas, isi studioti, ir pascui, baltam atskiram lape, pabanditi viska atmintinei perašit, visa informacija. Čia irgi bus pratimo, kur jūs galėsite išbandyti iš karto savo žinias.